Isso acabou, tu que as poupas que eu tinha para lei meto um que tinha no Suzaneto e labai ilgai galvojau ir mąsčiau, ką galima pakeisti komandoje, kad mums ta nuoskauda ir man, kuri likus viduje, ir manau ir fanam, ir tie, kurie mumis tikėjo, ir žaidėjom, kurie atidavė daug jėgų, kad tas nuotaikas išimti iš komandos, išeliminuoti. Ir aš visą naktį pagalvojau ir kitą dieną nuėjau paprasčiausiai priėmiau sprendimą, kad mano pasitraukimas ir kito žmogaus atėjimas, jis duotų papildomą impulsą komandai, kuri, skaitau, yra mano sukomplektuota, gal su kai kuriom klaidom, kai kuriose pozicijose, kuriose ne, mano yra pajėgi komanda. Ir su tuo pasiūlymu nuėjau pas Gedvydą Vainauską. Ir mes ilgai kalbėjom, aš jį įtikinau, kad tai reikia daryti. Aš neturiu jokio kito pasiūlymo, aš neišeinu į kitą komandą. Tokia yra teisybė, aš neturiu nieko ką slėpti, aš būsiu šalia komandos, aš už ją sirgsiu ir tikrai mums daug kur nesisekė su traumom, daug galime priežasčių sugalvoti, daug galime dalykų pasakyti, plėšytis marškinius, kad šis sezonas Europoje yra geresnis negu pernai metų, bet jis manęs asmeniškai, manau, klubo ir fanų netenkina. Tikrai aš atėjau dirbti ne dėl pinigų ir tą deklaravau ir tą dabar padarau. Išeinu, atsisakau atlyginimo, nors galėčiau sėdėti iki sezono galo ir rodyti, kas nepasisekė, kas pasisekė, kas yra geriau, kas blogiau. Tai manau, profesionalaus krepšinio istorijoje, Lietuvos ryto bent jau istorijoje, tai yra pirmas atvejis, kai treneris siūlo kitą trenerį klubo ir komandos labui. Manau, kad tikrai turėtų daugiau prisidėti miesto savivaldybė, nes lyginant visi labai nori vilniečiai, kad konkuruoti su Žalgiriu. Su Žalgiriu turint tokius resursus konkuruoti yra labai sunku, kai turi 4-5 kart mažesnius pinigus. Šiais metais mūsų komandos biudžetas yra mažiausias per 7 metus. Tai irgi vienas iš faktorių. Ir Gedvydas Vainauskas 20 metų daro tai, ką visuomeninį šitą projektą, kuris sukviečia daugiausiai žiūrovų, kuris yra labiausiai populiarus, labiausiai laukiamas Vilniuje. Aišku, atskirai norėčiau padėkoti labai fanam. Ir man vienintelis dalykas ir momentas įstrigo, kurio nepamiršiu turbūt niekada, nes kaip žaidėme Kėdainiuose prieš naujus metus, prieš šventes, kai buvo minus 20 ir lauke po mūsų pergalės Kėdainiuose atvažiavus tokia grupė didelė žmonių, skandavo apie tokiam šaltyje, laukė komandos ir tai yra nepakartojami momentai. Tokia didelė grupė žmonių, kuri serga, kuri gyvena krepšiniu, jie yra verti pergalių, verti kovingos komandos. Manau, mes stengiamės ją daryti. Dėl jų viskas daroma, nesvarbu, koks treneris vadovaus, nesvarbu, koks sponsorius bus, nesvarbu, kas klubui vadovaus, fanai visą laiką išliks ir be jų nėra šito sporto. Jie yra pagrindas, ta fanų dalis, kuri buvo tenai, kurie negalėjo dar būti. Tokia pati dalis ir nemažesnė tikrai yra, kurie serga tuo. Tai aš manau, su tais fanais gali eiti į karą, kariauti ir jie bus visą laiką už tave. Tai yra neišpasakyta vertybė. Aš labai džiaugiuosi, kad toks treneris, tokio kalibro treneris, su tokiais laimėjimais, su tokiais rezultatais, ypatingai nusipelnė šitam klubui, sutiko ateiti, dirbti, padėti, pakeisti mane. Ir aš labai tuo džiaugiuosi. Naujas žaidėjas, naujas treneris, manau, duos papildomą impulsą ir mes stosim į laimėjimo kelią vėl. Ir ačiū dar vis kartą visiems, kurie turėjo su manim kontaktą vienokį ar kitokį ir teko bendrauti, taip kad aš esu dėkingas visiems žmonėms, kurie buvo aplinkui mane, kurie mane palaikė, kurie palaikė komandą, kurie serga už mane, serga už komandą. Ir gyvenimas tuo nesibaigė. Linkiu visiems, visiems, visiems geriausios kloties.
Lietuvos rytas.